Labas visiems. Vėl Alvids, masala. Dabar kas žiūrit ar nežiūrit, nežinau, žiūrėsit, vien žodžio įleidau tokį išbandym. Ir 19.35. Dabar pat žiūriu tiesiog per programas, netoliai nuplaukęs nuo tos veitas, kur ir ta kamera. Ir matot, kokį sukėliau debesį. Tai tiesiog dabar net neryškiai matos viskas. Ir matot, žuviai patinktas debesis, tiesiog, kas patink, nežinau, ar nepatink, bet esmė į tą, kad tas debesis anus neišbaid. Stebėkit, tai ir, sakyčiau, gera. Neskunu ir pasakyti, šiandien dieną, ku tekiau parodyti, ku jūs matėt po to vandenio, kažkokį gabalą, masalą, šaškės ir taip toliau. Tai ir produkts, gal net neteisingas nuo pavadinims, masals. Masals šį kaip, sakykime, prekinį ženklą pavadinims, bet jis nėra tam konkrečia, kad masint, viliuoti. Viliuoti ir dabar, ku įleidau ką pavyzdys, kažkas panašaus tuok, tai turbūt momentins įmetė ir iš karto viskas ten vyks ir taip toliau. Tas, kas iki šiandien jūs matėte, tai ir žuviai išlaikyti. Reiškia, tuo veito, kiek nori. Par 2-3 mėnesius, nesvarbu, matot, kažkiek laik dedu, teik to žuviai šeirį, kol išgaudytumėm, nežinau, kai būtų toliau, kitą gal priplauk. Nepriplauk, to negalit sakyti, bet esmė, matot, žuvį išlaikyti. Tai va, teik gabalą ir žuvį išlaikyti. Ir aš dabar, kad įleidu vienam ar kitą ežerį kažkokiam, tai nėra taisyklinga, kad, priviliuojau. Niekas to nepriviliuoja, reiškia, ne taip turbūt viliuojam. Viliuojamo turbūt, ku jūs dabar pamatėt, čia tik viena mintis, ku jūs apie tai galvojat. Įleidau. Matot, keli ten produktelę lėka, ten kukurūzį dėjau, dar kažkokį nesąmonį, kokį kraup, nežinau, vėją. Čia nesmėtin dalyksi. Esmė buvo tame sukeltų debes, momentaliai, su kvapas, su skonės ir ten tą žodžius turi pamatyti, kaip įsivaizduokit, naujo veito įleido. Įmetė ten, vadinkiam, to bombelę, net čia buvo šaškis, šitą buvo bombelis kažkoks. Įmetė, ten vis pradeda šnypš burbuliuoti ir ten skleidė ir kvapus viskų ir ta žuvis turi iš toliau ir greičiau sureagauti, nes ana ir gert po vandeniu, kad kažkas kažkur vykst. Ir jeigu ana ten pateks tas kvaps, tas spalva, ir ana turėtum greitą ten į to veit susirinkti. Tai ir momentalė žvejyba, kad tik atvažiavus, vien žodžiu, kažkaip taip turėtum būti. Tada reiškia, būtum tas tikrus viliojam žuvies. O po to jau ventai, reiškia, vadinkiam šiandieną ant šaškiem, nežinau kaip čia su lygal, kada jau dasidirbsiam, kaip sak pavadinsiam, bet visi suprantat, apie gušneku, tai turbūt žuvies išlaikymo ir ant savydėdį po to. Tai va, aišku, padarysim į tą šaškės tuiks, dabar priplauj karosus ir kas į labai gerą, karos atplauk pasižiūrėt, kuo aš čia įmečiau. Kas žiūrėsit, 19.45 atsisokit, galit YouTube atsisokti atgal ir pasižiūrėt, 19.45 priplauj karosus, labai susidomėjais, praplauk į kamerą piktą, pasižiūrėjai, kad niek jės nepadėta, bet vis tiek tas debes reiškia. Taip galvoju, kad suviliuoji. Ar suviliuoji, nesuviliuoji, nežinau, čia dar daug testų lauka pavyzdį, ko aš toliau darys. Tai ir testuosiu tuos viliojimus. Bet esmė ta, kad ano neišbaid. Nes šiaip pagrindinis dalykas, kaip ir daktara. Reiškia, svarbiausiai nepakenkt. Taip čia svarbiausia neišbaidyti. Reiškia, jeigu žuvis dabar visą štavo pilną plaukio, ana nervuojas, aišku, dėl to, kad ana jau norėjo, kad aš įdėčiau, kuo iš aišku noriu jėsti ir niek neįdėjau, aš įdėjau kažkokį nesąmonį. Čia tik tas undin sumutinau į viską, žinai, tai va. Vienu žodžiu, taip, dėliuosiam tolyn, dirbsiam dabar, biš daugiau ties viliojimų. Toliau, matot, tragedija ir su undinim visur. Bandinsi labai nešvari putulitų čia ir taip toliau, tai padaryskit video, pasišnekėsim, pasitarsim, kaip čia toliau, ką daryti ir kur. Tai va, teik žinių, pasižiūrėkit ir pakomentuokit. Kas dar nesat užsiprenumeravę YouTube kanalą, užsiprenumeruokit, visiems kau ačiū, šaunuoliai, mūsų jau nemažai ir kuo didesnė komanda būsim, tuo geriau. Tai va, laukit žinių, neužilgo davim video padarys, apie kitką. Iki.